signor Vicitalia, mercedesima caravana suiuris. Taip, ir taip, va priešinio krepšio vorelė diena pasveikyta, primenu, kad turite įmesti daug, pasitaisyti savo metimą, na, mes priartume šiek tiek arčiau dėl abonų linijos, arčiau ir arčiau negu įmetė už jūs esantį. Primenu, už minutės ateis krepšininkai šilimą, tai kaip jau jie ateis ir jūs ras, kiek jūsų ras neišgirdusių, ten žaidimą ir vaisim. Pradeda. Ir taip, ai, metą, metą, nelabda. Sunku išaiškinti merginoms, jūs neįmetėt mėlojį, vadinasi, įmetėt, aš jo plys. Ajajai, ajajai, na, metą tol, kol įmesim, metą tol, kol įmesim, tai gali užtrukti, nagi, metą, kol įmesim, tai, bandom dar kartą gali palaikyti publiką, palaikyti, jie visada super herojams, gauna super užduotį, įmesti krepšį, kai kamuolį matė tik ekrane. Pasilaikė nieko kito, tik tai virtuviniai peiliai. Čia užtruks mūsų dvi betmenės. Yra visiškai basketmenės. O plojimai, stebuklas, jį įmetė. Na, kaip supratot, karavaną mes žaidžiam dabar jau be taisyklių. Svarbu, kad merginos padėtų į krepšį. Nes čia dabar jas suvaldyti pasidarė sunkoka. Taip, man labai gražu, kad pervesdamos krepšį jūs visą laiką išlaiko dėlės formos. Aš jau nelabai suprantu, kur būti metė. Plojimai jos visoms. Taip, garsinau.